kaip visą laiką, kiekvieno mėnesio pirmą penktadienį, taip ir šį darom gyvos prekybos sesiją, prekybą per JAV darbo rinkos rodiklių paskelbimą. Na, iš tikrųjų, šita naujiena šį kartą bus ypatingai svarbi dėl to, kad, na, galima sakyti savotiškai visą sentimentą doleriui pakeitė į teigiamą. Per spalio mėnesį doleris iš tikrųjų labai vangiai judėjo dolerio pigimą, daug kur matėm ir spalio 28 dienos PMC konferenciją, kurios metu Liepos mėnesį, sakykime, kada buvo Centrinio banko konferencijos, buvo kalbama, kad rudenį gali didinti palūkanų normas. Rugsėjo mėnesį Centrinis bankas paneigė tą sentimentą, dėl to, kad infliacijos augimas toliau stagnuoja Amerikoje, tačiau spalio mėnesio konferencijos metu netikėtai Federalinis rezervų bankas pradėjo kalbėti apie tai, kad vis tiek yra pakankamai informacijos, pakankamai duomenų, dėl ko būtų galima didinti palūkanų normas jau gruodžio mėnesio konferencijos metu. Na, iš pradžių rinka tokio pasisakymo labai stipriai nesureagavo, dėl to, kad vis tiek doleris pigo prieš eurą, tačiau euro dolerio poroj mes pamatėm labai gražų įsikvėpimą, techniškai labai graži vieta buvo short pozicijoms, na ir jau turime keletą savaičių, sakykime, jau 3 savaitės iš eilės euro dolerio poroj smukimą ir, sakykime, sentimentas euro dolerio poroj ir toliau lieka neigiamas, nes labai ryškus skirtumai tarp monetarnės politikos. Mario Dragis, Europos centrinio banko vadovas, neseniai pasisakė, kad gruodžio mėnesį ketina pateikti dovanėlę rinkom kabutėse, kadangi jisai dar papildomai ketina stimuliuoti ekonomiką. Tai yra praplėsti obligacijų supirkimo programos, galbūt netgi mastus, galbūt laike obligacijų supirkimo programą pratesti ir aišku palūkanų normų mažinimas irgi taip pat vienas iš instrumentų, kurį gali panaudoti Europos centrinis bankas tam, kad pasiektų savo siekiamą infliacijos augimo tikslą. Infliacija kol kas stagnuoja ir eurozonui kol kas rodikliai neblizga ir tas neblizgėjimas atsispindi ir šios savaitės duomenyse. Jisai būtent šios savaitės duomenys dar kartelį patvirtina, kad galima sulaukti papildomų stimulų jau gruodžio mėnesį, ateinantį mėnesį, kadangi visos eurozonos mažmeniai pardavimai labai netitiko stipriai prognozę. Buvo prognozė 0,2 procentai, augimas mažmeniuose pardavimuose išėjo minus 0,1. Reiškia, mes turime sumažėjusį vartojimą. Sumažėjęs vartojimas iš karto paprastai pirminis faktorius, kuris lemia bendro vidaus produkto mažėjimą. Ir aišku, mažėjantis vartojimas, jisai dar toliau mažina infliaciją. Naftos kaina toliau laikosi smukime, tai dėl to, sakykime, kažkokių tai teigiamų postumių iš Europos centrinio banko nereikėtų laukti artimiausiu metu, dėl to, kad ir dar viena svarbi naujiena, kuri šią savaitę išėjo ir galima sakyti prisideda prie euro tokio, sakykime, atkritimo didelio, tai yra Vokietijos gamyklų užsakymai. Vėlgi, buvo prognozė 1,1 procento augimas, Vokietijos gamyklų užsakymas išėjo minus 1,7. Tai iš tikrųjų labai stiprus. Matot, mėnesis po mėnesio Vokietijos factory orders išeina blogesnis, minus 1,4 procento turėjom per rugsėjo mėnesį, spalio mėnesio rodiklis minus 1,8 ir dabar minus 1,7, 3 mėnesiai iš eilės gamyklų užsakymai mažėja. Aišku, viena iš tų priežasčių yra, aišku, sankcijos Rusijos, kitas yra dalykas, Kinijos rinka po truputį yra prarandama, dėl to, kad Kinijos ekonomika lėtėja ir matėme prieš keletą savaičių Kinijos importo rodikliai. Kinija 20 procentų per šios metus mažiau importuoja negu prieš tai buvusiais metais. Tai vėlgi Vokietija beveik 10 procentų eksporto sudaro ir į Kiniją, kadangi Rusijos rinka užsidarė, Kinijos rinka tampa irgi taip pat svarbi šitoj rinkui, kadangi Kinijos juanis buvo devalvuotas, dėl tos priežasties vokiškos prekės tampa brangesnės ir vėlgi konkurencija reiškiasi, kuri mažina vokiškų prekių paklausą Kinijai. Vėlgi šitą rinką šiek tiek prarandant, tas neigiamai veikia. Ir aišku, Europos centrinis bankas labiausiai ko bijotų, tai euro brangimo. Prie tokių esant rodiklių, jeigu dar euras brangtų, tai dar labiau, sakykime, smugdytų infliaciją ir tai iš tikrųjų labai nutoltų Europos centrinis bankas nuo savo tikslo, kurio siekia. Vis tiek kiekvienas centrinis bankas turi savo mandatą. Europos centrinio banko mandatas yra infliacijos augimas, kad jisai būtų tvarus infliacijos augimas. Tai va, tai šiaip šiandien dėl Amerikos rodiklių, kas yra toksai dalykas, kad 92 procentai ekonomisto apklausose matyti, Bloombergo apklausose matyti, kad tikisi geresnio šiandien Amerikos darbo rinkos duomenų paskelbimo. Aišku, aš niekada nepasitikiu tais visokiais apklausų rezultatais ir panašiai, visą laiką reikėtų stengtis rinkui galvoti savo galvą ir pasidarysim savo išankstinę prognozę, kokių galima būtų laukti darbo rinkos rodiklių. Yra keletas faktorių, kuriuos visą laiką atkreipti dėmesį rekomenduoju prieš darbo rinkos rodiklių paskelbimą. Ir vienas faktorius yra, dėl ko vakar doleris pradėjo vėlgi brangti ir vakar ir užvakar mes turėjome dolerio brangimą. Dėl to, kad vienas iš pagrindinių išankstinių indikatorių, pagal kurį mes prognozuojam, kokie bus darbo rinkos rodikliai, tai yra paslaugų sektoriaus užsakymo vadybininkų indeksas. Vis dėlto paslaugų sektorius Amerikoje sudaro didžiausią pyrago dalį. Jisai išėjo 59,1. Realiai tokio gero paslaugų sektoriaus indekso jisai
jisai grinai prieš kriziniam laikotarpiu. Buvo vieną kartą jau šiais metais ir 60 pasiekęs, tai yra netgi aukščiau negu prieš kriziniais 2007 metais, dabar 59,1, iš tikrųjų stulbinančiai atrodo paslaugų sektorius. Jeigu lyginsim paslaugų sektorių, lyginsim gamybos sektorius atrodo vangiai. Ir aišku, prie to vangimo prisideda ir tos pingančios žaliavos ir mažėjanti bendrai pasaulinė paklausa. Kadangi Amerika daugiausia gamina paslaugas, intelektinius produktus, tai va tas labai džiuginantis yra rodiklis. Ir šiame rodiklyje mūsų visą laiką yra tikslas pastebėti, kaip atrodo darbo rinkos komponentai. Kiek reiškia paslaugų sektoriaus bendrovės darbina žmonės. Ar padidina įdarbinimo lygius, ar, sakykime, sumažina įdarbinimo lygius. Tai jeigu pasižiūrėsim non-manufacturing ir employment komponentas augo iki 59,2. Tai šiaip iš tikrųjų tas employment komponentas yra pats geriausias nuo 2005 metų. Tai yra pats geriausias employment komponentas nuo 2005 metų. Kitas dalykas, dar vienas yra rodiklis. Aišku, gamybos sektoriaus bendrovės lėtino, reiškia įdarbinimo skaičius, bet jeigu paimsim pagal ekonominį aktyvumą, vis dėlto gamybos sektorius sudaro mažiau negu 20% ekonominio aktyvumo. Paslaugų sektorius yra pats svarbiausias sektorius, jisai daugiau kaip 70% ekonominio aktyvumo sudaro. Ir čia yra labai svarbu, kad pats employment komponentas, darbo rinkos komponentas yra geriausiam lygiai nuo 2005 metų. Aišku, labai jautriai reaguoja vartotojai į, sakykime, darbo vietų kūrimo rezultatus. Todėl mes, sakykime, matėme neseniai pasirodžiusi taip pat ir būtent Mičigano universiteto, reiškia, vartotojų sentimentų rodiklį. Tai yra dar vienas iš ankstinis indikatorius, kuris parodo vartotojų nuotaikas. Jisai buvo skelbiamas irgi taip pat ir jis išėjo geresnis. Vėlgi, dar vienas geresnis rodiklis, kuris rodo, dėl ko galima šiandien laukti geresnio rezultato. Kitas rodiklis, į kurį, sakykime, mes kreipiame dėmesį prieš rodiklių paskelbimą, tai yra savaitinės bedarbystės paraiškos. Ketvirtadieniais paprastai yra skelbiamas rodiklis savaitinis unemployment claims. Tai va tas savaitinis bedarbystės paraiškų rodiklis, jisai siekia 276 tūkstančius. Bet šiaip pats rodiklis per šį mėnesį jisai buvo netgi pasiekęs žemiausią lygį per 40 metų. Reiškia, bedarbystės paraiškų lygis yra pats mažiausias per 40 metų. Tai yra vienas dar iš prognozių, kodėl, sakykime, šiandien galim sulaukti geresnio rodiklio. Ir šiaip tikimybė sulaukti geresnio rodiklio yra pakankamai aukšta. Tai šiandien bus skelbiama 3 rodikliai, kaip visada, tai yra bedarbystės lygis, jisai prognozuojama, kad mažės iki 5%. 5% tai yra visiškas, sakykime, full employmentas, galima sakyti, pilnai įdarbinta ekonomika. Jeigu būtų Centrinio banko Amerikos kas nors paklausė, ar jie tiki, kad 2015 metais nuo 7% bedarbystė mažės iki 5%, kažin, ar jie būtų tai pasitikėję. Aišku, jų yra mandatas 5,2% bedarbystė arba mažiau, bet kad taip kristų nuosekliai mažai turbūt tikėjosi Centrinis bankas. Aišku, dėl tos priežasties nuo 2015 metų mes ir matėm didelį dolerio brangimą prieš eurą. Nes visų pirma, Amerikos Centrinis bankas, kada bedarbystės lygis smuko žemiau 6,5, pradėjo stabdyti obligacijų supirkimo programas ir paskui prasidėjo, kada mažinami stimulai, prasideda kalbos apie palūkanų normų didinimo galimybės. Tai dabar, sakykime, visi laukia rodiklių, kurie patvirtintų tą faktą, kad gali būti palūkanų normų didinimas. Tai gruodžio mėnesį Janet Yellen šią savaitę dar kartą patvirtino, kad gruodžio mėnesio konferencija yra gyva konferencija. Gyvai bus, reiškia, daromas spaudos konferencija ir palūkanų normų skelbimas bus gyvai. Ne tai, kad pateikia tik tais protokolą Centrinis bankas, bet bus gyvas paskelbimas. Tai va čia iš tikrųjų bus įdomu ir vis kiekvienas rodiklis dabar Amerikos, kuris pateisina tą sentimentą Centrinio banko, jisai iš tikrųjų teigiamai stipriai veikia dolerį. Šiandien prognozuojama, kad naujų darbo vietų išskyrus žemės ūkio sektorių sukūrimas bus aukštesnis, galbūt netgi bus pataisytas prieš tai buvusio mėnesio rodiklis į geresnį, bet dabar dar labiau svarbu yra kiekvienas rodiklis, kuris susijęs su infliacija. Infliacijos lygis iš tikrųjų kol kas toliau išlieka žemas, jeigu pasidarysim Amerikos infliacijos rodiklį, kad mums rodytų, iš tikrųjų tikrai kol kas infliacija yra nulinė. Tai faktiškai tikrai Centrinis bankas dar yra toli nuo savo tikslo, bet čia yra infliacija, kuri įskaičiuoja maistą, energetikos kainas, tokia infliacija yra nulinė. Bet jeigu su maisto produktais infliacija, alkoholis, tabakas 1,9%, tai sakykime, tas core inflation rate yra pakankamai aukštas, 1,9%. Aišku, šiaip Centrinis bankas žiūri į tą pagrindinį infliacijos rodiklį, kuris yra išskyrus reiškia, tuos pagrindinius produktus, kuriuos išvarinu, maisto produktai, energetika, tai yra nulinė infliacija. Ir pagrindė tą infliaciją tokią mažą lemia naftos kainos smukimas. Tačiau jeigu, sakykime, vartojimas didės, jeigu vidutinis atlyginimo rodiklis didės, aišku, tas lems vartojimo didėjimą. Tai iš tikrųjų vartojimas didesnis, jis lemia infliacijos augimą spartesnį.
Tai kadangi paslaugų sektoriaus kompanijos jos darbina daugiau žmonių, iš karto bedarbystės lygis yra netoli 5%, darbdaviai pradeda tarpusavį konkuruoti dėl žmonių ir tada prasideda, aišku, atlyginimo augimas, jisai natūrali reakcija. Tai yra viena iš priežasčių, dėl ko, pavyzdžiui, Amerikos centrinis bankas visą savo monetarinę politiką ryša prie darbo rinkos rodiklių. Jisai viską, nuo pat finansų krizės pradžios, prasidėjo finansų krizė, jisai visą monetarinę politiką, Benas Bernanke buvo centrinio banko vadovas, darė stimulus, reiškiasi, bet tie stimulai davė vis tiek efektą. Jeigu palyginsim dabar eurozonos bedarbystės lygį, jeigu palyginsim infliaciją, iš tikrųjų eurozona pakankamai pavėluotai visus sprendimus priima, kadangi yra didelis biurokratinis aparatas. Ir tas eurozonos rodikliai dabartiniai, tiek mažmeniai pardavimai, tiek, sakykime, kitas rodiklis, kurį mes turėjome, tai factory orders, gamyklų užsakymai mažėja, tai kol kas laikom sentimentą neigiamą eurui. Kitas dalykas, kas gali, sakykime, lemti, dėl ko gali būti blogesni rodikliai šiandien Amerikos darbo rinkos, tai irgi iš ankstinis indikatorius, tai yra šią savaitę buvo paskelbtas ADP Non-Farm Employment Change, tai yra būtent darbo vietų sukūrimas, išskyrus žemės ūkio sektorių, privataus verslo, bet čia yra tik tai privataus verslo, tai yra 182 tūkstančių, mažiau negu prognozuota išėjo naujų darbo vietų sukūrimo. Toliau kitas dalykas, kad jeigu pasižiūrėsim pramonės lygį, ISM Manufacturing PMI, pramonės PMI rodiklis išėjo blogas 50,1, jau pramonė tikrai iš tikrųjų lėtėja. Ir pramonės PMI rodiklio indeksas, jeigu pasižiūrėsime employment komponentą, tai employment komponentas jis yra blogiausias nuo 2009 metų, reiškiasi august, tai yra nuo rugpjūčio mėnesio. Tai iš tikrųjų toksai vienas iš tokių indikatorių, dėl kurio galim šiandien dar laukti prastesnio. Bet gamybos sektorius, juk jisai sudaro žymiai mažesnį ekonominį aktyvumą negu paslaugų, minus 2,9, reiškiasi susitraukė sektorius. Tai taip, kad iš tikrųjų daugiau yra už tai, kad bus geresnis rodiklis, negu kad būtų blogesnis rodiklis, daugiau yra už tų, kad lauktumėm geresnio rodiklį. Dabar iš tikrųjų šią savaitę buvo daug centrinių bankų konferencijų ir tiesiog noriu tą bendrą kontekstą supažinti, kas šiuo metu yra įdomiausia, į ką reikėtų labiausiai atkreipti dėmesį. Tai aišku, Kinijos visų pirma savaitė prasidėjo nuo Kinijos gamybos sektoriaus užsakymo vadybininkų indeksas ir paslaugų sektoriaus užsakymo vadybininkų indeksas. Tai ir paslaugų sektoriaus indeksas blogėja ir svarbiausia, kad gamybos sektoriaus indeksas susitraukė žemiau 50. Tai čia yra valstybinis statistikos departamentas pateikė šitą rodiklį. Tuo tarpu privatus Kaiksin institutas, tai yra Market Economics institutas, vienas autoritetingiausių ir šiaip investuotojai labiau žiūri į šitą privataus instituto rodiklį negu kad į valstybinį, nes, kaip žinot, kinai mėgsta šiek tiek manipuliuoti rodikliais. Jis išėjo šiek tiek geresnis, bet tai negalima vadinti gerų rodiklių. Bendra tendencija vis tiek neigiama, nes tai yra vis tiek smukimas. Žemiau 50 indeksas jisai rodo vis tiek nuosmukį, kad ir šiek tiek artėja link 50, vis tiek tas nuosmukis tiesiog mažėja ir tiek, bet tai vis tiek yra blogas rodiklis, kas toliau neigiamai veikia žaliavas, neigiamai veikia, sakykime, ir žaliavinės valiutos, tame tarpe Australijos doleris, Naujosios Zelandijos doleris, taip pat tom porom yra neigiamas sentimentas. Ir tarkim, Australijos centrinis bankas šią savaitę skelbė taip pat ir palūkanų normas, jos išėjo 2 procentai, kaip ir prognozuota, nei sumažino, nei padidino palūkanų normų. Ir centrinis bankas per šią konferenciją užsiminė apie galimybę, kad gali būti, kad gali tekti mažinti palūkanų normas. Dėl mažėjančios paklausos iš Kinijos, infliacijos rodiklių irgi taip pat yra, infliacijos prognozės visų pirma buvo sumažintos, bendro vidaus prognozės irgi taip pat buvo sumažintos. Tai reiškia, pasaulinė ekonomika neatrodo taip gražiai. Kitas dalykas, Naujosios Zelandijos irgi taip pat doleriui labai svarbi naujiena, tai yra pieno supirkimo kainų aukcionas. Pieno supirkimo kainos jau du kartai iš eilės, du aukcionai iš eilės vėl, sakykime, mes turime mažėjimą kainų, o centrinis bankas kalbėjo apie tai, kad šio žaliavos kainos labai įtakos monetarinę politiką ir šiaip šiuo metu mes turim ne tik tai, kad pieno supirkimo kainų mažėjimą, bet turim ir ką? Turim ir bedarbystės lygio padidėjimą iki 6 procentų, mes turime, reiškia, naujų darbo vietų kūrimas ir toliau mažėja ir iš tikrųjų turime taip pat labor cost indeksas, infliacinis rodiklis taip pat rodo, kad galimai infliacija taip pat mažėja. Aišku, dar vienas dalykas, kas Australijos doleriui tokį neigiamą sentimentą duoda, tai yra paslaugų sektoriaus AIG Services indeksas. Paslaugų sektoriaus indeksas jisai smuko žemiau 50, pirmą kartą per iš tikrųjų pakankamai ilgą laikotarpį, jisai buvo žemiau 50 šių metų, sakykime, birželio mėnesį vieną kartą. Paskui visą laiką laikėsi virš 50 ir jeigu taip pasižiūrėjus patį paslaugų sektoriaus indeksą, mes galime iš karto matyti tokį dalyką, kad
ir mažmeniniai pardavimai sumažėjo. Tai iš tikrųjų tokių visi, sakykime, ir naujos produkcijos užsakymai taip pat išėjo blogesnis rodiklis. Šiaip paslaugų sektorius neatrodo gražiai, lygiai taip pat ir gamybos sektorija. Daugiau, sakykime, pačiame indekse vidinių tų komponentų, kurie išėjo prastesni. Nes, tarkim, jeigu pasižiūrėsime, tai ir reiškia infliaciniai rodikliai, input prices išėjo blogesnis minus 3,2 salesai, minus 7,8, nauji užsakymai blogai, employmentas blogai, reiškia akcijų rinkui blogai ir bendras tas paslaugų sektoriaus indeksas per mėnesį smuko 3,3. Plius yra pajėgumų išnaudojimas minus 2,8, vėl blogas rodiklis. Tai iš tikrųjų toksai Australijos centrinis bankas labai kažko tai dėl ko džiūgauti neturi ir aišku, vienas dar dalykas yra, kad Australijos centriniam bankui tikrai nepatinka dabartinis Australijos dolerio brangimas prieš Amerikos dolerį, kuris buvo čia, sakykime, pastarąjį mėnesį, nes jeigu dar ir brangsta valiutai, toliau reiškia mažės infliacija. Žaliavos dar kol kas irgi taip pat neatsigauna. Naftos kainos smukimas ir kitų žaliavų smukimas, tai čia nafta, aišku, ne prie ko prie Australijos dolerio, bet yra žaliava, kuri visos žaliavos koreliuoja tarpusavy. Vario kainos irgi tame tarpe smukimas, aukso nuosmukis, ir Australijos dolerių sentimentas neigiamas. Tikrai ryškus kol kas išsiskirimas tarp monetarnės politikos. Amerika ketina didinti palūkanas, šitas bankas kalba apie tai, kad nedidins palūkanų normų ir greičiausiai gali dar tekti mažinti. Bet esmė ta, kad šią savaitę buvo pagrindinis dar dalykas, į kurį reikėjo visiems daugiausiai atkreipti dėmesį, tai buvo būtent vakar dienos Anglijos infliacijos pranešimas. Tai čia iš tikrųjų galima sakyti tikra bomba rinkom buvo. Pastebėjot, kaip Anglijos svaras sujudėjo prieš daugelį valiutų, iš tikrųjų stipriai neigiamai sujudėjo. Po tokių stipriai neigiamai indikatorių iš tikrųjų galimai yra trendo pratesimai, galimi to trendo, kuris čia išėjo per šitas naujienas. Ir jeigu šiandien Amerikos naujienos išeitų neblogas, GBP USD poroj manau, kad pamatytumėm dar didesnio kritimo pratesimą. Reiškia, aišku, techninė analizė būtinai reikės derinti su ta fundamentika. Toliau, reiškia, nagrinėjau prieš šias naujienų paskelbimą šiek tiek šiandieną infliacijos pranešimą iš Anglijos. Tai yra nemažas toksai failas, 9 puslapiai, nėra labai ir didelis iš tikrųjų, bet labai aiškiai centrinis bankas tiesiog parašo pagrindinius principus, kaip elgiasi šiuo metu. Tik tai vienas narys kol kas balsuoja už palūkanų normos didinimą. Kas yra svarbiausia? Kokios yra svarbiausios, reiškia, gairės iš to, kas buvo pasakyta? Tai yra pirmiausia, kad buvo sumažintos infliacijos prognozės. Infliacijos prognozės sumažintos tiek šiem metam, tiek kitiem metam ir infliacija laikysis žema greičiausiai iki 2017 metų. Labiausiai, kas iš tikrųjų lemia tokį stresą iš Anglijos centrinio banko pusės, tai yra tai, kad Europos centrinis bankas, yra parašyta, vienas centrinio banko narys McCarthy, jisai balsuoja už palūkanų normų didinimą, kad 25 punktais reikėtų pradėti jau tą palūkanų normų didinimo ciklą. Visi kiti, reiškia, 8 valdybos nariai prieš 0 susilaikė. Palikta esama, reiškia, palūkanų norma. Į obligacijų supirkimo programos mastai tie patys. Kas yra svarbiausia iš šito pranešimo, kad sumažintos infliacijos prognozės, kas neigiamai veikia valiutą, sumažintos bendro vidaus produkto augimo prognozės, kas neigiamai veikia valiutą, toliau matome, reiškia, toliau yra, aišku, nerimas dėl pasaulinės ekonomikos šiek tiek sulėtėjimo ir, aišku, paklausos iš Kinijos. Dar vienas yra faktorius ir, aišku, matot, kas yra labai neramina Europos centrinio banko, būtent mitingas gruodžio mėnesio pačioj pradžioj bus tas mitingas, aišku, čia galima tikrai tokia kalėdinė dovanėlė traderiams, jeigu Europos centrinis bankas pasielgs taip, iš tikrųjų turėsime nemažą volatilumą ir manau, kad neblogos bus galimybės, kadangi bus labai ryškus įsiskirimai tarp monetarnės politikos. Aišku, taip šokti iš karto pagal naujienas nereiktų. Fundamentika ir yra būtent nagrinėjimas ne pavienio rodiklio, ne tai, kad dabar išeina naujiena ir suprekiauti, bet tai yra viso konteksto įvertinimas. Tas yra labai svarbu jausti patį kontekstą, jausti tada valiutų poras, kuriuose geriau, sakykime, reikėtų suprekiauti. Aišku, šiandien S&P 500 indeksą gali stipriai paveikti būtent tas toksai Amerikos darbo rinkos duomenų paskelbimas, nes gali būti, kad grįž sentimentas dėl palūkanų normų didinimo. Tai čia prie Amerikos. Bet jeigu dar toliau Anglijos nagrinėsim, tai vienas dar labai svarbus dalykas, kad Anglijos centrinis bankas pasakė, jog jisai laikys obligacijų supirkimo programą
iki tol, kol infliacija pasieks 2 procentus. Tai reiškia, kad nebus stabdoma pats obligacijų skatinimo programos, nebus skatinamos iki tol, kol neprasidės palūkanų normų didinimas. Tarsi, iki tol, kol ne tai, kad padidės iki 2 procentų infliacija, bet tol, kol nematys, kad yra potencialas infliacijai greitų laikų pasiekti 2 procentus, tol nestabdys obligacijų supirkimo. Reiškia, stimulai yra laikomi, nes labai neramina, aš kažkaip nutraukiu mintį, kad labai neramina iš tikrųjų Anglijos centrinį banką, Europos centrinio banko veiksmai. Per gruodžio konferenciją, jeigu Europos centrinis bankas didins stimulus, labai ryškus išsiskirimas tarp eurozonos ir Anglijos monetarinių politikų, tas lemtų dar didesnį svaro brangimą prieš eurą. Jau ir taip mes turim nemažą svaro brangimą prieš eurą, o dar, sakykime, tokia bomba iš Europos centrinio banko dar labiau lemtų svaro brangimą ir kas iš tikrųjų lemtų svaras brangus prieš eurą, jisai dar mažintų labiau infliaciją. Dėl to centrinis bankas mato riziką labai mažos infliacijos per artimiausius keletą mėnesių. Jeigu Europos centrinis bankas taip pasielgtų, tai euro GBP poroj toksai tikrai lieka toliau neigiamas sentimentas ir tas iš tikrųjų būtent ryškus išsiskyrimai tarp monetarinių politikų, tas sudaro visą laiką sąlygas suspekuliuoti, uždirbti tokiais momentais. Toliau kitas dalykas, ką mes šiandien turėtumėm stebėti. Šiandien mes turėtumėm stebėti čia taip trumpai apie Anglijos pačią situaciją. Šiaip, kas norit pasiskaityti tą patį infliacijos pranešimą, galite tiesiog paspausti ant Inflation Report. Yra Inflation Report, paspausti Latest Release, paskutinis pranešimas ir tiesiog galite atsidaryti failą. Tie, kas yra jau pažengę su fundamentalia analize, labai gražiai rasit visus sugairės, sudėta tiesiog viskas punktais, ką po ko reikėtų daryti. Ir labai tas matosi būtent stresavimas dėl, reiškia, Kinijos sumažintos prognozės ir taip toliau. Tai iš tikrųjų tikrai toksai žingsnis buvo galima iš dalies tikėtis dėl vienos priežasties, dėl to, kad Europos centrinis bankas prieš kelias savaitės pasisakė, kad stimuliuos ekonomiką greičiausiai papildomam priemonėm. Tai aišku, tas neigiamai veikia eurą prieš Anglijos svarą, o Anglijos svarui brangimas prieš eurą pagrindinė prekybos partnerė. Svaro brangimas, jisai lemia iš karto angliškos produkcijos paklausos mažėjimą eurozonos šalyse ir aišku, automatiškai infliacijos yra mažėjimas, nes jeigu Anglijos svaras brangus, importuojama labai daug iš ES produkcijos ir visa ES produkcija anglam tampa pigesnė ir tada vietiniai gamintojai, kurie turi gaminti vietiniai rinkui produktą, jie turi konkuruoti su įvežtinė produkcija, kur yra pigesnė ir infliacija tada mažėja per visur. Aišku, naftos kainos taip pat yra smukimas besilaikantis. Iš tikrųjų, Kanada taip pat vakar nustebino su blogu EV/PMI rodikliu 53,1. Išėjo rodiklis blogesnis, bet kas yra svarbiausia, kad darbo rinkos komponentas yra pats blogiausias per 7 mėnesius. Tai yra vienas iš tokių užuomaskų, dėl ko mes šiandien galime laukti iš Kanados prasto darbo rinkos rezultato. To atidarysiu employment komponentą, pasižiūrėsim tą darbo rinkos komponentą, pagal jį yra išankstinės prognozijos daromos darbo rinkos duomenų, nes tai yra išankstinis indikatorius, jis išeina prieš darbo rinkos paskelbimų, o kada po jau paskelbimo paprastai būna pavėluota reakcija. Reiškia, matot, kad employment was lower than the previous month, reiškia, smuko employmentas negu prieš tai buvusį mėnesį ir smuko žemiau 50. Tai yra būtent grįžimas į 7 mėnesių žemumas, pakankamai blogas rodiklis. Aišku, iš Kanados tas rodiklis blogas, jisai nekelia nuostabos. Toliau mes turime naftos kainos mažėjimą ir šiandien Kanados employment komponentas, kada išeis bedarbystės lygis, galima pamatyti ir bedarbystės lygio padidėjimą, nenustepčiau. Tai dėl to USD Kanados doleris išlieka labai ryškus skirtumas tarp monetarinių politikų visų pirma, nes, Kanados centrinis bankas tikrai kol kas negalvoja apie jokį palūkanų normų didinimą, jokių šansų absoliutiškai tam nėra, dėl to, kad nei infliacijos rodikliai nerodo gerai ir, sakykime, naftos kainos smukimas, vis tiek naftos tai nėra pagrindinė naftos, aišku, eksportuotojai, tai yra tik tais, reiškia, 15% nuo BVP, man regis, sudaro Kanadai naftos eksportas, bet yra vis tiek svarbi grandis ir iš tikrųjų, kadangi yra $45 už barelį kaina, vis tiek prieš metus darantis biudžetus to prognozuoti centrinis bankas neprognozavo, kad tokia bus, tai, sakykime, prieš metus buvo kaina yra dvigubai brangesnė. Tai šiuo metu tikrai yra toks iššūkis ekonomikai ir čia galima laukti Kanados dolerio prigimo būtent
vien prieš, sakykime, turėtumėm žiūrėti prieš Amerikos dolerį ir net ir, sakykime, fundamentaliai prieš Anglijos svarą. Vis tiek, Anglijos svaras su Kanados doleriu poroj svaro pigimą reikėtų, manau, panaudoti pirkimui pozicijų. Svaras su Japonijos jena irgi taip pat monetarnės politikos išsiskyrimas vis tiek yra tarp šalių. Kaina labai gražiai techniškai pasiekė intervalų viršų, kaip aš sakau, buy low, sell high principų, price actionas labai gražiai suveikė. Kritimas nuo viršūnės, aišku, tas kanalas aplamai rodė, kad trendas yra silpnas, išsikvėpimas ir dabar kuo labiau kaina kris link dugno, didės tikimybė pirkėjams, bet pirkimo ieškočiau tik tais jau kaina nukritus iki dugnų. Kas gali lemti GBP JPY kilimą? Aišku, šiaip tai Japonijos centrinio banko veiksmai galėtų lemti, bet Japonai kol kas nevykdo jokių papildomų obligacijų supirkimo programų. Bet žinom mes Japonus, kad Japonai mėgsta paskelbti staigiai netikėtai dėl to, kad jie dabar nekalba apie tai, tai nereiškia, kad jie to nedarys. Praeitais metais spalio mėnesio, man atrodo, ten apie 20 kažkelintą dieną buvo paskelbti stimulai ir matėm, kad visos poros su jena labai gražiai važiavo į viršų. Tai iš tikrųjų, svaras jena poroj sentimentas ilgesnio periodo vis tiek lieka teigiamas, vis tiek yra ryškus išsiskirimas tarp monetarinių politikų vykdomų, dėl to trumpalaikis turim trendas. Trumpalaikis vidutinių periodų krentantis trendas, ilgalaikiai kylantis. Šiaip įdomi valiutų pora yra taip pat ir euras Japonijos jena, taip pat šiuo momentu, nes jeigu Europos centrinis bankas vykdys stimulus, iki gruodžio mėnesio euro jenos poroj tikrai ieškočiau sell pozicijų, tik tai sell. Techniškai kiekviena korekcija, tik tai skilimas, korekcija ir po tų korekcijų sell. Ir dabar, tarkim, turim kilimą, kylantis mikro trendukai, pasibaigia iškart signaliniai barai sell. O šiuo metu kaip tik netgi egzistuoja sellas. Aišku, dabar artėja naujienos, gal geriau nedaryti, bet kaip tik egzistuoja sell pozicija euro jenos poroj. Euras jenas, svaras jenas trumpoji periodų kritimas, tuo tarpu doleris jena pora yra, sakykime ką, jinai priklausoma nuo Amerikos rodiklių šiandieną. Jeigu šiandien Amerikos duomenys išeina geresni, doleris jena poroj mes pilnai galėtumėm laukti kilimo iki buvusių prieš tai viršūnių, kurias turime dieniniam grafike. Tai dar ten vietos tikrai pakankamai yra kilti iki 125-126 kažkur, tai toks kilimas turėtų būti dolerio jenos poro, jeigu geresnis rodiklis. S&P 500 indeksas taip pat jisai greičiausiai bus veikiamas šio rodiklio. Turime nedidelę galvos pečių struktūrą, valandiniam grafike kainos kilimas, kylantis mini trendas, kaina juda intervale. Kaip tik esame prie viršutinio magneto, to vadinamo stipraus pasipriešinimo lygio, gali būti, kad paspiglios virš jo. Bet šiandien pakilimus, jeigu išeitų geresni rodikliai ir kaina kiltų, naudočiau tam, kad užeiti į sell pozicijos. Jeigu išeis, tarkim, geresnis rodiklis, nepulti vytis rinkos, kadangi daug intervalinių judėjimo. Buy low, sell high principų prekiauti, tai reiškia, kainos kritimo atveju dugnų galima didelės korekcijos sulaukti ir per tą didesnę korekciją 60% to pirmo impulso, kuris bus metu, tada žiūrėčiau paskui po korekcijos pardavimų. Šiaip, aišku, pagal naujienas prekiaujant aš bendrai rekomenduoju žiūrėti 5 minučių grafiką ir pasižiūrėti, kaip rinka judėjo 5 minutės prieš naujienos paskelbimą ir 15 po. Ir tiesiog susiformuoja tas jau per pirmas 15 minučių po naujienos paskelbimo susiformuoja tas bendras sentimentas, palaukiam tas 5 prieš 15 po ir tada, reiškia, padarom jau sprendimus, jeigu pramuša tą dėžutę. Nu, pavyzdžiui, bus ten dėžutė, įsivaizduokim, aukščiausias žemiausias taškas, pramuš žemyn, selinsim, pramuš į viršų, nieko nedarysim. Priklausys nuo to, koks rodiklis išeis. Svarbu, kad būtų sandoris vis tiek pagal bendrą logiką. Jeigu jis nesutampa su bendra logika, tada tiesiog to sandorio geriau nedaryti. Aišku, Anglijos svaras ir prie Šveicarijos franką taip pat smuko, vis dėlto suveikė dieniniam grafike viršutinis tas magnetas, jisai suveikė, šiuo metu rinka yra prie intervalo vidurinės zonos, yra tokioj pirkimo pozicijai, vis tiek ilgalaikiai perspektyvai GBP CGŠF poroj sentimentas lieka teigiamas, dėl to, kad vis tiek ryški monetarnės politikos skirtumas ir dabar įsivaizduokim, kas gali laukti su Šveicarijos franku gruodžio mėnesį. Euras Šveicarijos frankas pora, jinai yra įdomi, dėl to, kad Šveicarijos centrinis bankas jokių būdų, jisai manau, kad jis nepaleis euro franko kurso kritimui, neleis kristi eurui frankui, paprasčiausiai tai yra labai žalinga Šveicarijos ekonomikui, tas franko brangimas. Ir kadangi Šveicarijos centrinis bankas žino tą veiksmą, kad būtent Europos centrinis bankas mažins, tai yra didins stimulus, gali būti, kad dar kartelį sumažins palūkanų normas arba jau dabar iki stimulų paskelbimo darys valiutinės intervencijas. Ir euro franko poroj galima pamatyti atsistatymą, kilimą arba kitas dalykas, kuri valiutų pora dar įdomi.
Šiaip aš čia bendrai iš fundamentikos, nes artėja tas Europos centrinio banko vis dėlto veiksmas ir aišku, įsivaizduokim tas valiutų poros, kurios yra surištos tarkim, su euru, tai tarkim euras Danijos krona yra surištas su euru. Tai Danijos krona iš tikrųjų, Danijos centrinis bankas, kažin ar atlaikys tą, sakykime, savo surišimą, lygiai taip pat kaip Šveicarijos centrinis bankas praeitą kartą kaip elgėsi. Jisai atriš euro franko kursą. Tai Danijos krona, aš dabar nematau terminalę, kur tas yra DDK, euras prieš Danijos kroną yra surištas kursas. Iš tikrųjų, Danijos centrinis bankas, aš iš tikrųjų prieš tai jau nustebau, kad jisai atlaikė tą visą judėjimą, jisai turėjo sveikatos ir atlaikė tą Europos centrinio banko veiksmą, kuris buvo daromas. Šiuo metu gali būti, kad tos neužteks ir gali būti, kad pasielgs taip, kaip Šveicarijos centrinis bankas atriš euro Danijos kronos kursą ir sumažins Danijos kronai palūkanų normas. Tai čia su Danijos krona gali būti, sakykime, dideli tiek kritimai, labai dideli. Aš turiu minti apie tokius kritimus, kurie būtų 1000 punktų, tiek ir kilimai galimi 1000 punktų. Tai reiškia, buy stopais, sell stopais pagalvoti su Danijos krona. Aišku, euras DDK poroj, tai čia dauguma, sakykime, čia brokerių neduoda prekiauti euras DDK. Tai tada galima dolerį su Danijos krona taip pat stebėti. Reiškia, galimas Danijos kronos brangimas tada, kada, reiškia, Europos centrinis bankas įvedinės stimulus. Tai čia taip pat kaip su euro franku, iš tikrųjų tą visą situaciją labai gerai prognozavau, kad tai bus, taip ir atsitiko. Reiškia, nes būtų centrinis bankas neatlaikęs tų lubų 1,200. Įsivaizduokite, ECB pinigų spausdinimo programas įvedinėja, o Šveicarijos bankas perka eurą, kainai krentant, nes jisai turi pirkinėti eurą dideliais kiekiais, kad atlaikytų rinkos spaudimą, bet jis nebūtų atlaikęs, nes rinka milžiniškai spaudė žemyn. Net ir palūkanų sumažinimas Šveicarijos franko iki -0,75 nepadėjo. Tai Danijos centrinis bankas šiuo momentu yra tikrai nepatogioj padėty. Aš čia tiesiog sakau apie tokius dalykus iš grinai patirties, kiek yra tekę susidurti su tokiais monetariniais stimulais, tas dažniausiai atsitinka. Jo Danijos krona irgi tokia valiutų para, kurią po truputį galima iš tikrųjų pastebėti. Doleris su Danijos krona, euras su Danijos krona, kur, sakykime, tokios poros. Tai šiandien euras doleris poroje, aišku, neigiamas sentimentas, 0,800 yra artimiausias palaikymo lygis pardavėjams ir tas 0,800 gali būti nesunkiai iš tikrųjų pasiektas. Šiaip gali būti, kad euras doleris netgi važiuos iki 1,0500, jeigu išeitų geresnės naujienos. Dėl to korekcijų metu euro dolerio poroje toliau ieškočiau tik tai sell, 0,8 labai stiprus magnetas, nuo jo galima didesnė korekcija. Reiškia, po naujienos paskelbimo, jeigu taip vytis rinka, tai prie pat palaikymo lygio būtų sellas. Nelabai apsimokėtų. Reiškia, geriau išeis naujienos, 1,08 pramuš, palaukiam korekcijos ir sell. Arba, pavyzdžiui, prie 0,8 gali būti sankaupa daug buy limit sandorių, dėl ko gali būti kritimas, didelis atsikoregavimas ir tik tai tada sell. Kitaip sakant, kaip visą laiką nesivysim rinkos, nes tas vėjimasis rinkos jisai niekada nepriveda prie labai gerų rezultatų. Visą laiką suspėsim, pasidarom fundamentalų paveikslą ir kitą savaitę bus tų treidų. Tiesiog svarbu, kad tas fundamentalus paveikslas būtų toksai aiškus. Iš tikrųjų, vienas dar dalykas, kurį taip pat noriu paakcentuoti, kad net ir jeigu išeitų Amerikai blogas rodiklis, aišku, aš nekalbu apie tai, kad labai jeigu blogas išeitų, bet net jeigu ir blogesnis išeitų nei prognozuojama, negu tikimasi, doleriui nebūtų ilgalaikis neigiamas sentimentas prieš eurą ypatingai. Prieš eurą doleriui nebūtų neigiamas sentimentas. Tai būtų vis tiek doleriui būtų išliktų teigiamas tiesiog tas sentimentas doleriui, nes tada po korekcijų reikėtų ieškoti dolerio brangimo. Toliau svaras doleris pora irgi taip pat palaikymo zonai, dėl to šitą porą iš vis kol kas manau, kad geriausia palikti. Doleris jena yra įdomiausia pora, šiuo metu S&P 500 įdomiausia, euros doleris, ir USD su Kanados doleriu. Čia bus įdomu pamatyti tą skirtumą. Dabar, sakykime, tuos šaltinius, kur reikėtų žiūrėti, tai forexfactory.com kalendorius jisai skelbia, bet tikiuosi jau, kai kiti ir pradedat naudoti ir tą BBP online, kurį aš naudoju, nes tai yra paprastai greičiau čia ateina naujienos. Šiaip BBP online, kas yra gerai, kad galima parsisiųsti ten terminalą naujienų. Naujienų terminalas, jis yra nemokamas kol kas, tai kol kas galima pasinaudoti tą progą, kadangi naujas produktas kūriamas. Ir ten paduoda naujienas realių laikų, kada išeina. Tiesiog, kad nereiktų eiti į tinklapį, kaip MetaTraderis įsirašo toks terminalas. Aš turiu pas save įsirašęs, bet tiesiog specialiai nerodau, nes tiesiog daug interneto resursų įkvoja ir kadangi dabar webinaras, tai kad mums ryšys tiesiog nestriktų ir tiek. Bet ten yra, kur produktai galima parsisiųsti tokią platformą, visai iš tikrųjų smagiai su ją
yra padirbėti. Jeigu kas mėgstat fundamentalią analizę, pasiekti ir padirbėti ant fundamentikos. Tai va, tai žiūrėsim, kas išeis iš tikrųjų dabar, kuris pirmas parodys pas mane. Šiek tiek čia žiūriu. Labai suintensyvėja visada ryšys. Jeigu kažkas tai pirmas pastebėsit, ofise, kas yra rodiklį, tai praneškit, kad iškart galėčiau. Refreshinkim visi ir kas jau turi duomenis, pasakykit, o turim didelį veiksmą. Matau, kad yra didelis veiksmas, tik tais dar nematau rodiklio. Pakybo kažkaip kompiuteris. O, euras doleris pora važiuoja, įspūdingas važiavimas žemyn iš tikrųjų. 140 punktų per kelias minutės. Tokia buvo nuojauta statyti sell stop poziciją, bet tiesiog vien dėl to nestačiau, kadangi rinka, kaip sakiau, prie palaikymo 0,800. Nu, prie palaikymo nereikėtų niekados daryti. S&P 500 indeksas, bet dar kol kas, kol nemačiau rodiklio, vėlgi nenoriu šokti rinką, kas turit rodiklius jau. Taip, bedarbystės kiek išėjo. 5 procentai, kiek naujų darbo vietų. 271 tūkstantis, o įspūdingi iš tikrųjų skaičiai, 270 tūkstančių naujų darbo vietų, 5 procentai bedarbystės lygis ir 0,4 procentai augimas. Iš tikrųjų, beveik galima sakyti, kad rinka greičiausiai įskaitys tai, kad Fedas didins palūkanų normos gruodžio mėnesį. Na, iš tikrųjų, toks rodiklis jau tikrai duotų gerą stimulą didinti palūkanas. Ypatingai gera pora prekybai šiuo momentu taps doleris su Japonijos jena. Manau, iki 125 kilimui turėsim poziciją neblogą. Toliau reiškia su USD su Kanados doleriu. Vis dėlto Kanados doleris yra žaliavinė valiuta. Dėl to po korekcijų dabar, aišku, vytis rinkos nėra būtinybės visą laiką, nes vis tiek rinka pasiekus yra prie pasipriešimo. Tai dabar nereikia. Aš kaip visą laiką sakau, kad reikėtų pasižiūrėti geriausia, kaip aš naudoju, 5 minutės prieš naujienos judėjimas ir 15 po naujienų. Šiaip labai seniai mačiau tokį judėjimą rinkų, kad taip atšautų per naujienas, įsivaizduokim, kad čia šuolis tikrai žvėriškas yra 100 punktų USD Kanados doleris, o S&P 500 indeksas tai iš vis matyti didelis buvo šuolis žemyn. Šuolis 150 punktų, bet siūlau palaukti pirmas 15 minučių po naujienos paskelbimo, pasibaigs emocijos, reiškia, bus suvalgyti stop lossai, kur kas reikia, reiškia, ir tada tik tais rinka pradės važiuoti į tą pusę, kur reikia. Tai tarkim, USD kadas pirmas 15 minučių palauk ir kai pramuš tą viršūnę, kuri bus susiformavusi per tą periodą, tada buy darysiu poziciją. Jeigu pramuš dugną, nedarau sell, buy darau tada nuo artimiausio palaikymo lygio. Sell bet kokiu atveju nedaryti. Taip pat kaip ir euro dolerio poroj buy neapsimoka, nes vis tiek doleriui tikrai išėjo įspūdingai geros naujienos, dėl to euro dolerio poroj tikrai sentimentas, jisai toksai, galima sakyti, lieka neigiamas stipriai ir gruodžio mėnesio konferencija artėjant, euro dolerio dabar porai turėtų kažkas tai pasirodyti labai tokio spūdingo, dėl ko euras turėtų brangti. Techniškai pramušti svarbus palaikymo lygiai, daug stop lossų stovėjo ties 0,800 žemiau šito lygio, dėl to toks ir geras kritimas, dėl to dabar palaukus korekcijos 15 minučių grafike, 5 minučių grafike, bus galima ieškoti tikrai, manau, kad sell pozicijų drąsiai. USD su Šveicarijos franko aplamai viena geriausių porų prekybai, manau, bus ir artimiausius metus netgi laiko. Nes jeigu Amerika pradės palūkanų normų didinimo ciklą, aišku, čia yra pasipriešimas 1,0,9, ten tas stiprus magnetas viršutinis, bet įsivaizduokime USD CHF kursą, kuris buvo prieš finansų krizę, jisai buvo visai kitoj padėti negu dabar, 100%, reiškia, jisai buvo nuosmokis, tai iš tikrųjų, galima matyti USD CHF poroje artimiausių metų perspektyvą kilimų ir pakankamai didelę perspektyvą kilimų. Tai USD CHF pora bus įdomi prekybai, USD su Japonijos jena taip pat įdomi po korekcijų, mes jau turim sentimentą. USD S&P 500 indeksas jis bus įdomus, bet kaip ir visada, po naujienų paskelbimo vytis rinką niekados nereikia. Ta visą laiką rekomenduoju daryti ir tikiuosi, kad kai kas paklausot manęs, tai iš to galbūt turit naudos, kad paklausot. Ir pakilimo atveju link pasipriešimo lygių tik tais tada. Yra magnetas, kuris pritrauks ir tada bus galima selinti. Arba kada bus suvalgyti stop lossai, tų, kas čia pardavinėja, jų stopai šito vietoj stovi. Tai va tada bus galima pasižiūrėti. Arba bent jau tada palaukus pirmų, reiškia, 20 minučių, kaip rinka juda ir po to užėjimo pozicijas pasidaryti. Tegul rinka visą laiką apsiramina kažkiek, tai susidarysim aišku sentimentą, bet vis tiek naujienos tikrai yra labai aiškios, tas labai yra malonu. USD su Australijos doleriu
prie palaikymo, nesėlinam, palaukiam korekcijos, vis tiek buy low, sell high principų reikėtų prekiauti. Tai yra prekyba intervale pagal price action, reiškia 2:1 santykių, turėtume eiti į rinką NZD, USD lygiai tas pats. Nesivėjam rinkos, vėlgi tas pats principas, buy low, sell high, 2:1 santykių, vietos kritimų yra pakankamai daug. Euras, Japonijos jena, sentimentas labai stipriai neigiamas. Sakiau, kad sell pozicija čia egzistuoja, atsimena, tai jis labai gražiai iš tikrųjų nuvažiavo. Ir vat euras jena poroj, dėl to dar, kad ir euros doleris taip stipriai smunka, sentimentas lieka labai neigiamas. Dėl to po korekcijų didesnių ieškočiau sell. Ir aišku, palūkanų normų diferencialai vėlgi ne eurozonos pusė. Europinių bondų, tarkim, vokiškų bondų pajamingumas yra žymiai mažesnis negu japoniškų bondų pajamingumas. Tas yra įdomu. Ir aišku, toks dolerio brangimas neigiamai veikia naftos kainai lieka sentimentas neigiamas, juolab, kad viso pasaulio centriniai bankai toliau mažina prognozes, Kinijos augimo prognozes. Visi buvom pripratę prie didelio Kinijos augimo, kur, sakykime, būdavo per metus 10%. Šiuo metu jau Kinijos augimas nuosekliai pradeda smukti žemyn ir ateinančių metų BVP prognozės irgi yra mažesnės. Tarkim, tai palyginimui pasižiūrėjus nuo 2010 iki 2013 metų, tarkim, Kinija sunaudoja cemento tiek, kiek per visą 20 amžių, daugiau negu per visą 20 amžių Amerika sunaudoja. Jau buvo milžiniška žaliavų paklausa, dėl to Australijos, Naujosios Zelandijos, žaliavų. Naujosios Zelandijos tai čia jau kitas atvejis, čia yra būtent minkštosios žaliavos, bet Australijos ekonomika iš to turėjo labai didelę naudą. Dabar, sakykime, tas traukėsi ir aišku, ne tai, kad blogėja labai ta padėtis, tiesiog lėtėja ekonominis augimas. Nelabai galima ir tikėtis tokio po 10% ir daugiau kasmet. Tai dabar yra augimas toks iki 6% per metus ir aišku, tas neigiamai gali veikti toliau žaliavinės valiutas, aišku, Australijos dolerį, Naujosios Zelandijos dolerį. Dar vienas faktas dėl dolerio, sakykime, brangimo, šie metai yra paskolų grąžinimo metai, jeigu Amerika didintų palūkanų normas. Tai yra, sakykime, būtų branginamas dar papildomai doleris. Tai tarkim 2008 metais, kai prasidėjo finansų krizė, būtent pirmas centrinis bankas, kuris sumažino palūkanas iki nulinių, buvo Fedas, Federalinis rezervų bankas. Prasidėjo paklausų doleriais bumas, nes pigus pinigai. Tai aišku, labai daug pasiskolinusi yra Prancūzija, Švedija, daug pasiskolinusi doleriais iš kompanijų, Gazpromas, iš Ispanijos, tokia telekomunikacijų bendrovė Mitel. Ir ta suma sudaro 9 trilijonus dolerių. Tokia yra sumelė tikrai nemaža. Ir tą sumą reikės gražinti. Tai įsivaizduokim, kada doleris ten kainavo vienokią kainą, dabar pats doleris yra pabrangęs 30 daugiau procentų. Ir plus dar jeigu palūkanas įdės didesnės Amerikos centrinis bankas, tai tas gali stipriai neigiamai veikti. Būtent ir, kaip sakau, Švedijos gali krona neigiamai veikti. Aišku, ir eurozona taip pat gali neigiamai veikti, nes jeigu Prancūzija turės problemų, tai iš tikrųjų turėsime eurozonos dar didesnį galbūt nuosmukį. Tai aišku, Europos centrinio banko stimulai laukiami. Šiaip iš tikrųjų iki palūkanų normos didinimo eurą laukčiau dar kritimo prieš dolerį, kai jau prasidės palūkanų normų didinimas iš Amerikos banko, paprastai istoriškai žiūrint, kai tik prasideda palūkanų normų didinimas, doleris pradeda pykti. Tiesiog visi pradeda fiksuotis pelnus, normalus efektas, už tai reikia iki tų naujienų, iki to jau ieškoti sell pozicijų. Šiaip kol kas turim gražų judėjimą, gražų price actioną, tiesiog dabar reikia laukti ir šiandien manau, kad dar galima užeiti į pozicijas bus su ta logika. Euras jena įdomi pora, euras doleris, S&P 500 įdomus reikalas šiuo momentu, GBP, USD ir doleris jena. Tai yra GBP, USD nelabai manau, kad įdomus, kadangi kol kas labai daug intervalinių judėjimų, kol kas reiktų palaukti šitoj poroj. Manau, kad S&P 500, euras doleris, euras su Japonijos jena ir doleris su Kanados doleriu. Va, tos poros yra įdomios ir su jom galima būtų padirbėti. Aišku, dar aš tai stebiu kuris laikas dolerį su Brazilijos realu, taip pat šitą porą stebiu, tai va šioj poroje irgi taip pat būtų galimybės visai neblogos suprekiauti. Doleris, Brazilijos realas, tam kam įdomu, yra techniškai labai graži vieta pirkimui paruoštas yra pozicijos. Tai va, tai tiek ir norėjau šiandien papasakoti, tiesiog manau, kad visus tenkina tas judėjimas, yra aiški kryptis ir dabar ateinančią visą savaitę turėsim ką veikti rinkui, volatilumas pakankamai nemažas ir aiškus yra sentimentas fundamentalus, dabar tik tai nebent kažkokios tai atsirastų surprizai, bet šiaip tai savaitgalį nesimato naujienų iš Kinijos, dėl to tai pakankamai atrodo viskas ramu ir ateinančią savaitę mes jau turėsim naujienas, kurios bus pasiekmė to, ką
mes dabar pamatėm. Tai yra Amerika mažmeninius pardavimus skelbs, kurie labai priklauso nuo to, kaip žmonių pajamos didėja, kaip atlyginimai didėja, greičiausiai jie bus geresni. Anglijos turėsim vidutinis atlyginimo augimas, kuris gali būti geresnis. Matot, Anglijos centrinio banko toksai sentimentas, jisai nenuostabu dėl ko taip centrinis bankas pasisakė, dėl to, kad jis išsigandęs yra euro svaro kurso. Jisai išsigandęs, kad svaras stipriai brangsta prieš eurą ir aišku, bet kokią retoriką bando piginti Anglijos svarą prieš eurą, bet tas nelabai įmanoma fundamentaliai ir rinka vis tiek eurą GBP poroj smugdys eurą prieš svarą. Jeigu atlyginimo rodiklis toliau didės, tai aišku vis tiek 2016 metai yra protingas terminas pradėti palūkanų didinimą. Taip pasisakė centrinis bankas protokolė taip pat. Taip, kad tas protokolas vienaip sako, bet reikia dar šiek tiek paskaityti ir tarp eilučių. Tai geros visiems prekybos ir sėkmės pabaigti šią prekybinę savaitę iki kitų tada